žmogus, kuris, na, jis greitai bėgiojo su kamuoliu. Jis norėjo pasikeisti pavardę iš Maradonas į Maratoną, bet jam kažkaip neleido ten įstatymai, man atrodo, veikinė Argentinoje leido. Man neleido, paskui jam sveikata neleido ir jis ir toliau buvo Diego Maradona. O jeigu galvojate apie savo maratoną, nebūtinai jis turi būti 42,195 metro, 42 km 195 metrai, koks yra klasikinis maratonas. Gal tai bus pusmaratonis, gal tai bus 10 km, nesvarbu. Bėkite didžiausiame, puikiausiame, rekordiškiausiame Lietuvos maratone. Šūvio ir starto garsą išgirsite jau šį sekmadienį, rugsėjo 11 dieną, Danske Bank Vilniaus maratone. Beje, apie maratoną galima trumpai papasakoti prieš sporto naujienas. Rimas Mauricas